Sorry, taip mes norėjome prisirinkti jūsų peržiūrų. Aš esu Mangirdas Beniušis. O aš Dominika Naujokaitė. Ir čia kažkas naujo. Pasaulis tapo dar geiškesnė vieta. Taip, per paskutinį mėnesį vaivorykštinėmis spalvomis pasaulio žemėlapyje nusidažė dar dvi valstybės. Tai yra Prancūzija ir Naujoji Zelandija. Šios valstybės papildė sąrašo tų, kurios leidžia tuoktis berniuko ir mergaitės poroms. Prancūzija ir Naujoji Zelandija prisijungė prie tokių valstybių kaip Argentina, Islandija, Kanada, Portugalija, Olandija, Pietų Afrika, Norvegija, Švedija, Belgija ir Danija. Kaip tai galėjo atsitikti? Ogi gyvas anekdotas. Prancūzijos politikas Henri Guenot, buvęs ypatinguoju Nikolas Sarkozy patarėju, pasižymėjęs savo radikaliom kalbom prieš gėjų santokas, balsavimo dėl homoseksualių santokų įteisinimo metu paspaudė ne tą mygtuką. Galime tik įsivaizduoti mūsų didžiai gerbiamo homofobo Petro Gražulio reakciją sužinojus šias naujienas. Tačiau tai dar ne viskas. Pasaulis geiškėja ne tik politinę prasme. Štai visai neseniai NBA žvaigždė Jasonas Collinsas prisipažino, kad jis yra netradicinės orientacijos. Jis tapo pirmoju atletu, žaidžiančiu aukščiausioje lygoje, kuris vis dėlto išlindo iš spintos. Visai netrukus po Collinso pareiškimo internetas sužibėjo nuo palaikymo ir padėkų už tokį viešą pareiškimą. Bill Clinton, Kobe Bryant, Russell Simmons – tai tik keletas vardų, kurie viešai išreiškia palaikymą šiam žaidėjui. Žaidėjas netgi gavo skambutį iš Baltųjų rūmų. Collinsas per savo karjerą jau 6 kartus žaidė NBA komandose, 2 kartus dalyvavo NBA finale. Kyla klausimas, kodėl į vaivorykštinę viešumą išnyra tik dabar? Na žinoma, tai galima susieti su politiniais pastarųjų dienų įvykiais pasaulyje. Vieni sako, kad pasaulis žengia didesnės tolerancijos link, o kiti, kad tiesiog išsigimsta. O kokia jūsų nuomonė šio klausimo? Kaip reaguotumėte, jeigu Lietuvoje būtų įteisinta gėjų ir lesbiečių santoka? Na, mes žinome, kaip reaguotų Petras Gražulis, tačiau komentarų skiltis apačioje laukia jūsų aršaus diskurso. Užsiprenumeruokite mūsų kanalą ir laukite kitų video. Su jumis buvo Mangirdas Beniušis ir Dominika Naujokaitė. For fuck's sake.